Nors ir sakoma, jog taurių turnyruose rungtynės dėl trečiosios vietos yra labiau formalumas negu kažkokios didelės reikšmės turintis įvykis, mes startuojame čia su tiesiogine transliacija iš rungtynių dėl trečios vietos tarp Šiaulių 7bet ir Vilniaus ryto ekipų. Nelyg nusivylę po vakarykščių rungtynių ir nebuvo labai jau nusivylę ta eiga ir tuo žaidimu, kurį pademonstravo Šiauliai 7bet. O čia kaipame rungtynių ketvirtyje, čia ir Armudas. Nusprendžia pats viską atlikti šios atakos metu, metimas netaiklus, bet Arminas Urbutis, su kuriom Šiauliai susiduria be Giedriaus Staniulio. Arminas Urbutis! Wow. Jei aš priekiu, čia Normantas gerai atstovėjo gynyboje prieš Arbudą, pats iki galo, nuo kranto iki kranto, du taškai su pražanga. Atsako jau sukratė Vilniečiai. Pusantros minutės iki pirmojo kilinuko pabaigos. Girdžiūnas po driblingo per Danusevičiaus rankas Mindaugas Girdžiūnas. Svečiai iš Šiaulių. Elmaro Verpstė ir du taškai su Adomavičiaus pražanga čia. Labai Vilniaus rytas. Klysta. Lygioje vietoje Eimantas Mindaugas. Elmaro! Kuriuose nebūtų kadre Elmaro šypsenos. Butkevičius, pagavimas, metimas, trys taškai ir Vilniaus rytas vėl sunkumų. Elmaras pakabintas kamuolys Varnui. Dabar priejo jau Arnas Butkevičius. Po driblingo labai sudėtingas ir... Ir patys trys taškai skiria komandos čia po pirmųjų 20 minučių, 34-37. Varžovams greit sugrįžo į rungtynes. Išmuša iš Urbučio rankų kamulį. Kariniauskas, bet viskas baigėsi. Dar būtų vienas prieš kitą žaisti nugarai krepšį. Kariniauskas ir Sabeckis. Jarvis Williamsas. Gynyboje palieka pakankamai neblogą įspūdį. O čia Arnas Butkevičius kita aikštės gale. Skaitytų taškų Jonatanas Elmaras. Sabeckis pajautė šiek tiek laisvės, atsitraukęs nuo jo Uleckas. Liko žaisti prieš Girdžiūną, pats iki galo. Paulius Danusevičius! Pataikyti Normantui, čia Sabeckis perima kamuolį, Elmaras greitoje atakoje. Tai turėtų Žalgiris užlaužti finale per priekinę liniją. Čia kol kas užlaužė Šiauliai 7bet. Galinį laimėjo Šiauliai 19-13. Turi jie plus 3. Girdžiūnas gali nubraukti tą pranašumą, tą ir padaro. Bet dabar jau visiškai traukia antklodę ant savęs. Komandos puolime Girdžiūnas. Čia geras Urbučio perdavimas, bet dar geresnis. Pavardę laukiant dar vieno neįtikėtino epizodo. Šį kartą viskas kiek realistiškiau. Bet tik ne čia. Varnas žaidžia prieš Girdžiūną ir suranda varžovo pražangą, bei suranda du taškus varžovų krepšį. Ir vėl prieš Nemanija Bezbradica. Žaidžia Vilniaus ryto gynėjai. Čia visiškai išmaudytas Nemanija Bezbradica. Margeris nubaudos 8 iš 9, ryto 17 iš 27. Uleckas taip suklaidino, Aizė Armuda. 3 taškai. Išmuša kamulį Varnas, tačiau Radzevičius tęsia ataką. Uleckas susireda. Radzevičiu. Lukas Uleckas. O jie tikrai sugebėjo pademonstruoti charakterį ir visų pirma Mindaugo Girdžiūno, Luko Ulecko ir Margirio Normanto pastangų dėka Vilniaus rytas vargais negalais palaužė milžiniškus pagarbos nusipelniusių Šiaulių 7bet krepšininkų pasipriešinimą.